Gražiausių nacionalinės krepšinio lygos savaitės epizodų 10-uką pradeda Tauragės klubo atstovas Mindaugas Stašys, it magnetas pritraukiantis 3 varžovus ir laisvam skrydžiui atrandantis Deividą Keburį. Devintoje pozicijoje sutinkame Vilniaus Perlo šoklų gynėją Domantą Vilį. Vos 1,88 m ūgio žaidėjas greitoje atakoje kabinasi ant lanko 2 rankomis. Aštuntas Kauno Žalgirio dublerių gynėjas Lukas Uleckas, meistriškai suklaidinęs 2 savo varžovus ir prasiveržęs po krepšiu, kraunantis kamuolį iš viršaus. Atsako ir Lukas Uleckas, abie ekipos apsikeičia dėjimais. Pirmasis Septintoje vietoje atsidūrė Šakių Vyčio gynėjas Paulius Belevičius, negailestingų blokų nubloškiantis Žygimanto Šimonio išpuolį. 15, kokį dabar bloką išrašo Paulius Belevičius, šeimininkas Šakiuose jau kelis sezonus. Rungtyniauja Paulius Belevičius, čia gretose nėra. Šeštoje pozicijoje Šilutės amerikietis Jeffrey Perkinsas, kuris jaunuosius žalgiriečius baudžia metimu iš aikštės vidurio. Jeffrey Perkinsas ir pataiko. Jeffrey Perkinsas įspūdingas jo tolimas šūvis besibaigiant pirmajam kėliniui, kuris išveda į priekį Šilutę. Penketuką pradeda Mažeikio Realio aukštaūgis Tomas Danavičius, galingų dėjimų nulenkiantis savo aikštės lanką. Galingas Tomas Danavičius reidas, grūda kamuolį iš viršaus. Į varžovų krepšį Mažeikio Realio ekipos vidurio puolėjas. Ketvirtoje vietoje Telšių puolėjas Vilius Pocius, kuris įspūdingai gesina Kauno KTU krepšininko bandymą pelnyti taškus. Trečioje pozicijoje atsidūręs Laurynas Mikalauskas iš Gargždų ekipos paruošė 3 galingus dėjimus. Pirmosius 2 įsigrūdo po tikslių komandos draugų perdavimų, o trečiąjį atliko pats įsiveržęs į baudos aikštelę. Dabar veržės arčiau krepšio Laurynas ir galingas šio veterano dėjimas. Antroje vietoje liko taip pat ne vieną skrydį pristatantis Justinas Jogminas iš Marijampolės Sūduvos Mantingos. Puolėjas per 2 mačus atliko net 7 dėjimus, o jums pristatome 3 gražiausius. Iš pradžių Justinas nuliūdino Žalgirio dublerius, o atsargoje pasiliko dėjimus į Šakių Vyčio krepšį. Na, o gražiausią NKL savaitės epizodą šį kartą sukūrė Telšių klubo duetas. Ernestas Bružas greitoje atakoje per save užmeta kamuolį Tomui Rimšai, o vienas aukščiausių NKL krepšininkų efektingai kabinasi ant lanko.